vidurį. Ir vėl vos avarijos neįvyko. Iš šiam 8% į nulį nušoko ir pradėjo landing. Blemba, blemba, kas čia vyksta? Plašį pasižiūrėsiu, čia nais ta pati baterija, su kuria buvo ir tas pats įvykis prieš tai. Jeigu ta pati, tai bus kaip ir aišku tai, kad jau baterija nemažai ciklų turėjus, kas šiaip nėra tiesa, ir kažkas puliuoja, kažkas su elektronika puliuoja. Tai gerai, kad dabar taip gan susigraibiau tiksliai, plius čia naisi su ir laukai, tai nėra taip baisu, kad į kokią šakas nenukalčiau, kaip tada buvau į medį. Ten irgi gražiai realiai pro medžių viršų, nes ant žolės nusileido. Dabar tai čia beveik jį ant gražiai ant asfalto nusileido, ant žvirkelio. Galvoju, toks geras vaizdas, reikia čia pro medžių šakas praskristi ir tos kalnus nufilmuoti ir išgirdau landing. Supratau, kad jau mažai laiko turiu. Dabar turėjom inkštai nusileisti. Gerai.
Viskas kaip ir ok. Ne, kita baterija. Kita baterija. Yra dar kitas vaistas, kad tokių dalykų išvengti, tada skris tik tai su 100% baterijos. Tada kažkaip viskas ok būna, o va jau kai artėja link pusės, o antras kartas. Tai gerai, kai čia laukai sakau, nei vėjo, nieko, raukštai pakilęs buvau, nes tas landing tai nereiškia, kad propeleriai išsijungia, nors ir 0% rodo. Vis tiek jie sukasi ir vis tiek nu, jisai skrenda. Tai principė tik kryptį gali reguliuoti ir viskas. Nes visą laiką eina žemyn, jau aukštį nebepakelsi. Tai realiai, kuo aukščiau esi išsikėlęs droną, tuo daugiau turi laiko kažkur saugiai jį nuleist ant žemės. Jo, matyt, jau kai artėja link 50% tokie bairiai prasideda. Bet čia baterijos bairiai. Bet ta baterija kainuoja apie 100 eurų vieną. Tai kai sumastai, jeigu visas tris keisti, tada galvoju, ar negeriau imti kitą droną. Ne, viskas gerai, išgyvenčia tas dronas šitą kelionę drąsiai. Taip keistok. Turint omenyje, kad aš jį pasiėmė tik tais į Atlantą. Jo, prieš Atlantą aš net nelabai skraidžiau su juo. Jis toks visiškai naujas buvo vien dėl Atlanto kelionės, kad turėt kaip atsarginį. Tai Atlantį, kiek aš ten padariau, 3 skrydžius ir dar gal poro Miami'e. Nu, tada dar aišku paskrydžiau tarp Atlanto ir šitos kelionės per tą pusmetį. Bet nieko stebuklingo. Įdomiai. Realis fantastika. Vaizdai irgi faini. Nu visai šalia aš jau čia. Mandapūrė 13 km. Tenau 33. Probu, pravažiuosiu Mandapūrė, tai ir stosiu. Reikės rezervuoti turą į šitą plaukimą ir žygį. Tik tais nežinau, ar šiandien tas pavyks. Ar rytoj reikės laukti šiandien? Aišku, dar pakankamai anksti. Šiandien anksčiau pradėjau, dabar pusė pirmos jau. Ir, nu ką, aš ten būsiu apie antrą, grubiai. Žiūrėsim, ar dar pataikysiu šiandienos turą. Pamatyti Doubtful soundą. Gal pavyks. Atvykom į Mandapūrį, mažas miestelis, turistinis, vasara čia mano pakankamą sausakimšą, bet va žiemą, tik ramu. No camping patrol operates in the area, penalties 500 bucks. Ok,
Važiuojam iš Koturo. Va čia tai vaizdas. Wow. Lake Manapouri. Geras. Super. Čia turbina turbūt pavyzdinė iš užtvankos. Nu, dabar žiemos sezonu kapsta čianais kelius. O. Doubtful sound temperature. O, čia tas kruizas. Turistų centras. Einam pašnekėt. Jokios gyvybės. Visiškai. Nieko, visos durys užrakintos. Keista. Gal kad pirmadienis. Šim pirmadienis, ne, nežinau. Reiks pagauglinti, kas čia vyksta. Nu, pasiskaitinėjau čia telefone. Tai žodžiu, turas trunka 7 valandas. Plaukės iš to kruizo iki perėjos. Tada per tą perėją savo būsikų tą pervežą iki kito jau įlankos ir tada 3 valandas plaukė. Tai žodžiu, jo. Tai turbūt, kadangi čia viskas startuoja ryte, matau moteriškę vaikštą, jūs jau gal paklaust. Tai turbūt reikės rezervuotis rytojui šitą turą. Nepigus. 180 eurų už šitą turą. Bet dėl to, kad ilgas yra. Nes, pavyzdžiui, tas Milford Soundas, jisai 2 trumpesnis. Tai jo ir kaina žymiai kuklesnė. 100 eurų, man atrodo, pigiau. Tai, nu žiūrėt, nes jo, jeigu 7 valandas, tai faktas, kad čia startuoja ryte. Tai aš jau čia biški vėlokai atvykau. Galvau, gal biški trumpesnis turas, bet nu jau, nemažai plaukimų. Nu viską susirezervavau, tai iš tenais. Išjudėsim rytoj 10 ryto. Jo, nuo 10 ryto realiai iki 5, iki pusės 6 maždaug tokio laiko, tai nu jo, ilgai, bet čia bus žiauriai gražu, manau, kad bus gražu. Net jeigu rytoj nebus toksai oras, o kad ir lis, tai iš kitos pusės lietus dar net geriau, nes nuo fjordo daugiau krioklių atsiveria ir daugiau pradeda, nu, ta prasme, įspūdingesnis vaizdas. Nu, jeigu bus toksai, tokia saulė, tai irgi bus gražu. Kadangi čia pakankamai jie griežtai, kaip tas ženklas, realiai 260 eurų bauda, jeigu pagaunu su palapinė. Tai gal reikės kokiam holiday parke pasimti vietą palapiniai. Mačiau, vienas yra čia holiday parkas. Ir reikės turbūt 2 nakvynių šią naktį. Ir tada rytoj po kruizo, realiai, kai grįšim jau irgi beveik bus sutemę. Reikės dar 2 naktį. Tai turbūt, kad 2 naktis reikės imti. Kitaip čia nelabai ką išpešiu, nes nu čia jau tos lankytinos vietos, kur kaip Zelandijų must you see. Šitas tai tikrai. Ypatingai, jeigu čia taip jau nusibeldžiau žemai, tai reikia jau pamatyti.
čia tai vaizdas. Savo. Tai ir to iš šito ežero mes plauksime, aš kaip suprantu. Geras. Paplūdimėlis. Pasidėjau biškį bariukį. Nes miestelis mažas, tai nelabai kažkur nueisi. Bet dar viena lietuvaitė parašė man žinutė, kad gyvena šitam kaimelį. Tai sako, atlieki šitą paplūdimį. Nu jo. Vaizdas super. Visur kalnai aplinkui. Žiūrėsim, kaip ir to oras laukia. Nu, kaip vanduo, maudytis galima. Nu, toks pasakyčiau. Blemba. 12, gal 10 laipsnių. Kažkas tokio. Tikrai mažiau nei 14. Fani čia. Pastovi klaut būtų gerai, bet jau čia mane labai greitai susemtų. Tiek tokia atvira vieta. Populiari. Nu, vasara turbūt populiari, dabar kaip matos, nulis žmonių. Bet tektų susimokėti 206 eurų. Tai gal geriau aš Holiday Parką pasimsiu. Gausiu ir elektros, ir dušo. Ir šilto vandens. O, ir laužavėti yra. Fainai. Čia tipo pasikept gali kažką. Va, gal kom skiriasi, pavyzdžiui, va tokia Zelandija nuo Norvegijos. Kad jeigu Norvegijoje va rastum tokią vietą savo, drąsiai. Gali mest palapinę kur nori, jokių ženklų, niekas tau nieko nesakys. Niekam nesvarbu. Nu, čia jau taip neleidžia. Jau bando išgręžti turistus maksimaliai. Tokie skirtumai. Nes kažkas manęs klausė, vat kur pirmą keliauti, ar į Norvegiją, ar į Zelandiją. Tai jeigu žiūrint iš finansinės pusės, tai faktas į Norvegiją turbūt būtų paprasčiau iš Lietuvos ir pigiau. Iš gamtos pusės, nu čia daugiau įvairovės. Taip, čia yra kalnų, yra laukų, džiunglių, žodžių, tokių pirmykščių miškų, ledynų. Tai Norvegija daugiau mažiau kaip irgi turi panašiai to, bet Norvegija nelabai žalumos turi. Tai čia jos daugiau yra. Nes kadangi yra ir šiaurinė, ir pietinė sala, tai gali net pagal savo poreikį pasirinkti, kur nori daugiau ką pamatyti. Norvegija daugiau mažiau, jinai visa tokia monotoniškai kalnuota. Ir jo. Ir čia klimatas švelnesnis, čia žiemos švelnesnės, vasaros karštesnės ir tas vanduo galima jame maudytis. Norvegijoje tai daugiau mažiau visur šalta ir visais metų laikais šalta. Tai kas liečia klimatą, tai čia aš fainiau turbūt. Kas liečia kainas, turbūt Norvegijoje gal biškį pigiau. Arba panašiai gal. Šiaip nežinau, Norvegijoje senai buvau. Kas liečia atvykimo dalyką, tai faktas Zelandija sudėtingiau, nes čia jau čia tik tai skristi. Ilgas skrydis, kitas dalykas kaip transportas. Nes jeigu Norvegija, tai galima ir su savo transportu iš Lietuvos, čia jau reikės nuomotis bet kokią atveju kažką. Kas liečia pramogų pasirinkimą, tai tiek čia, tiek Norvegijoje yra pakankamai nemažai. Tai jo, panašumų iš tiesų turi valstybės. Kas liečia žmonių, kultūrą, draugiškumas, tai zelandiečiai draugiškesni tikrai. Norvegai šaltesni žmonės, tylesni žmonės. Tai čia Zelandijoje tas šiltumas tikrai jaučiasi žmonių. Ir toksai nedirbtinis šiltumas, kaip iš amerikonų, kai šypsosi ir tu nežinai, ką jis įmasto galvoje. Bet čia toks nuoširdus draugiškumas yra iš vietinių. Kas liečia iš stovyklavimo pusės, tai aš rinkčiausi Norvegiją. Paprasčiau, laisviau ir lengviau.
čia jau pakankamai, nu, yra suvaržymų. Tai jau, kas atsakiau, tai moteriškiai į klausimą. Man atrodo, stalmoj čia tas kruizas var plaukė, kuriuo aš ir tai plauksiu. Nu jo, nes valandos panašios, tai 5. Jo. Važiuoju iki Holiday parko. Žiūrėsiu, ką rasiu. Kažkoks yra. Čia nais visai prie pat. Reiks pasimti 2 naktelės ir... ir tiek žinių. Nu štai, gavau kempingėlį. Viskas yra. Net šlangai yra. Realiai dviratį galiu nusiplauti. Jo, aš iš tiesų niekad dviračio taip ir neploviau. Tas voratinklis su to voriuku turbūt toliau ir gyvena, nes voratinklis kaip stovi, taip stovi. Tai va, čia mano zona, stalas. Ir čia, sakė, galiu nusimesti. Yra barbekiu. Galiu nemokamai barbekiu naudotis, dušų, už ką tik tais mokėtai reikia už skalbimo mašiną su džiovykle, bet čia taip iš tiesų visur yra. Ir ten lounge'as pasisėdėt atsipalaiduot. Tai va, kainavo naktis 22 doleriai, tai čia maždaug 11-12 eurų už naktį, dvi naktis, tai visai gera kaina. Turintom nieko, kad čia nais tikrai turis ne vietą. Tai ką, statausi palatkę ir tiek žinių. Ir bus galima išties kojas. Nors šiandien nedaug kilometrų. Nu, biškį apiprausas dviratukas. Nuplovo truputį purvo. Iš karto gyvesnis. Jeigu jau turėjau vandens, tai pirmas dušas iš tiesų dviračiai. Teko kartą, keletą kartų Indonezijoje tą daryti, nes ten jau per purvynus ant tiek pravariau, kad net suratai sunkiai sukasi. Pasižiūrėjau, kas savo tašėse turiu už maisto, tu žiūriu visai neblogai. Kai viskas sukrenta, net nežinai, ko turi. Tokio normalesnio, tai 2 grūdėtos varškės. Tada turim pusę dešros. Turim kitos lašišos gabaliuką. Turim krosaną sumuštinį. Turime jautinos lazdelių. Turime suriukų. Turime obolių. Ir porą skardinių šito gėrio. Jo. Tada biškį atsigert, Lipton, Sprite, porą guminukų, šokoladas, uogienė, batonas ir kaip ir viskas, tai turėčiau išgyvent. Kas faina, kad čia barbekiu, kai nemokamai galima pasiskrūdinti, bet parduotuvėlės kaip ir neturi šitas kaimelis, tai nepavyks kokių dešrelių ar mėsytės nusipirkti, kad išsikept savo. Nu, ką darysim? Virtuvėlė, išsimaudžiau, iš karto atsigavau, švarus, kvepiantis. Šiaip pavalgiau vakarienę savo, bet galvau, gal dar kažką galima. Dabar čia atėjau į virtuvę ir žiūriu, kad galima nusipirkti kiaušinių. 1 doleris, čia Honest Box, nuoširdumo dėžutė, tai tipo gali imti kiaušinių, išsikepti ar išsivirti. Ir susimoki čia. Aš turiu truputį smulkių. Tai manau, kad nusipirksiu kiaušinių. Čia merginos, mačiau, kad kepėsi. Dar yra plyčina keptuvė. Čia sukalsitas kiaušus, alijuko biškį yra. Bus gerai. Turiu batonėlio, pasitaustinsiu. Tai kiek čia įmam tų kiaušų? 5 kokius reikia. Jei valgyt, tai valgyt normaliai.
3, 4, 5. Vyriškai. Čia tai bus gerai. Masė. Bum, čia geriausiai išleisti mano 5 doleriai. Bon apetito. Nu, dar yra kiaušinių. Šiandien labai kažkas jais susidomėjo, tai gal dar rytoj pasičiuškinsiu. Dar dešytės turiu. Ką liekiu valgyti tenais į bendrą tokių vestibiulių, ten visi šiltai sėdė, nes dabar laukia apie 5 laipsnį. Nėra labai šilta. Tai pavalgysiu dar, pasisėdėsiu prie kompo ir tada palapinę. Rytoj turės 10 valandą, tai nuo čia nais tik tais 13 minučių pėstute, greitai. Tai savo ramiai iki 9 išsimiegosiu, apsitvarkysiu greitai, ryte atsikelsiu. Maistą susiruošiau, nes vis tiek 7 valandos, tai visa diena. Ir jo, rytoj bus nais. Tai nepraleiskit, ačiū kad buvot, iki rytojus. Facing rings so now.